ūpo nesugadino ir mažytis nesklandumas, kuris įvyko dėl to, kad mums ponas Seimo etikos ir procedūrų komisijos pirmininkas Algimantas Salamakinas pareiškė, kad mes būtume pažeidę įstatymą, jeigu būtume surengę spaudos konferenciją Seime. Tačiau tai yra labai puiku, nes ALTA yra beveik vienintelė su mūsų valstybė, yra puikios tradicijos ir čia tikrai yra ta vieta, kur galima kalbėti apie valstybės reikalus ir jos ateitį. Todėl šiandien mes norime pareikšti, kad baigėsi neaiškumo ir dviprasmybių laikas. Ir šiandien mes skelbėme, kad partija Drąsos kelias ir visuomenininkai draugė pristato jums Lietuvos sąrašą. Lietuvos sąrašo idėja yra tikrai labai graži idėja, kuri labai lengvai ir greitai pridygo Lietuvoje, sukėlė didelį visuomenės entuziazmą, ir tačiau buvo kilę kai kurie neaiškumai, dviprasmybės ir nesklandumai. Tai yra tai, kad idėja kokia buvo? Idėja buvo tai, kad partija Drąsos kelias drauge su visuomenininkais, drauge su visuomeninėm organizacijom, drauge su nepartiniu demokratiniu judėjimu, drauge su visuomeninė asociacija Lietuvos tautai LT ir kitomis nevyriausybinėmis organizacijomis sudaro rinkimų sąrašą. Tai yra prieš pastato save šitai Lietuvos valdančiai nomenklatūrai. Lietuvos sąrašą neuzurpuoja Drąsos partijos nomenklatūra, kadangi tos nomenklatūros šita partija dar neturi. Mes kartu sudarom visi šitą sąrašą. Tačiau aišku, pagrindas yra Drąsos kelias. Ir staiga kilusi iniciatyva, nežinia iš kur, kad Lietuvos sąrašą paversti partiją, tai su čia visais sėdintys neturi nieko bendro. Nes manome, kad šitą iniciatyvą jį gali būti, tačiau jinai nuskurdina ir susiaurina idėją pačią, nes juk mes kviečiame visuomenininkus, visuomenės žmonės jungtis, eiti į rinkimus, netampant partiniais. O jeigu jau kuriame kitą partiją, tai bent jau 1000 gražių visuomenininkų, jie taptų bent jau formaliai partiniais žmonėmis. O juk yra daug puikių gražių žmonių, kurie nenori būti partijos nariais, jie nenori užsidėti partinio apynasrio arba pakinkimo. Taigi, šiandien yra Lietuvos sąrašo pristatymas, kurį formuoja partija Drąsos kelias ir visuomenininkai. Ir tas sąrašas yra visiems atviras, jį kviečiami visi iškilūs žmonės. Mūsų spaudos konferencijoje dalyvauja Neringa Venskienė, teisininkė, visuomenės veikėja, Audrius Nakas, partijos Drąsos kelias steigėjas, visuomenės veikėjas, publicistas, partijos Drąsos kelias pirmininkas, kunigas Jonas Varkala, kovo 11 akto signataras daktaras Algirdas Patackas, buvęs Lietuvos Respublikos užsienio reikalų ministras, profesorius, nepartinio demokratinio judėjimo lyderis Povilas Gylys. Ir aš, teatro kritikas, žurnalistas Valdas Vasiliauskas. Prašome, Neringa. Tai labai diena, tai partijos Drąsos kelias ir jos pagrindų formuojamo sąrašo tikslas tai yra sukurti pilietinę Lietuvą skaidrę valstybę, kurioje žmonės pasitikėtų savimi ir pasitikėtų savo valstybėje, įtvirtinti tikrą demokratiją, kurioje valstybės likimą balsuodami spręstų piliečiai, bet ne kriminalinių grupuočių pinigai. Pilietis turi būti visateisis valstybės šeimininkas, jis išlaiko ir kontroliuoja valdžią, o valdžia tarnauja ir atsiskaito jam. Visuomenės interesas turi būti pagrindinis ir vienintelis valstybės institucijų kelrodis ir visų tų institucijų sprendimų matas. Besąlygiškas valstybės institucijų skaidrumas tai yra būtina sąlyga efektyviai kontroliuoti valdžią.
valdžios sprendimų viešumas ir atvirumas, tai turi būti užkarda oligarchiniams sandoriams bei korupciniams schemoms, atkirtis jų dalyvių nebaudžiamumo sindromui ir vienintelis būdas užtikrinti piliečių teisę žinoti, vertinti ir spręsti savarankiškai priimant sprendimus. Ir liustracijos proceso užbaigimas tai yra kelias galutinai išsilaisvinti iš praeities šešėlių ir pašalinti nepasitikėjimų ir įtarimų atmosferą, atkurti žmonių pasitikėjimą visuomenę, valstybės institucijomis ir bendrapiliečiais. Tai tokios pagrindinės mano mintys, o detaliau tai programą pristatys Audrius Nakas. Pradėsiu gal nuo siekių, ko iš esmės daugelis siekia. Drąsos kelias sieks, kad kuo greičiau nyktų atotrukis tarp didmiesčių regionų, kad būtų užtikrinta aukšto lygio sveikatos apsaugos sistema, pakankamai būtų skiriama lėšų ir kultūrai ir švietimui, mažėtų mokesčiai už aukštąjį mokslą, didėtų mokytojų atlyginimai, visi turėtų aprūpintą senatvę, didesnės pensijas ir socialinės išmokas, žymiai didėtų lėšos namų renovacijai. Minimalus atlyginimas būtų 1,5 tūkstančio, o vidutinis 3,5 tūkstančio, reikia ir dar didesnis. Vidutinė pensija sieks mažiausiai 1500 litų, kai ateis drąsos kelias. Infliacija nebus didesnė nei Europos Sąjunga. Mums rūpi kiekvienas Lietuvos žmogus. Sukursime naujas darbo vietas, išlaikysime valstybės kontrolę strateginiuose objektuose. Mūsų siekis išsilavinęs žmogus. Tai šitos visos, nepasakytum, kad nesąmonės, bet tuščios frazės jos spausdinamos, reklamuojamos per kiekvienus rinkimus. Aš esu susirinkęs, kadangi domiuosi tais reikalais nuo seniau. Tai gražų žodžiai, bet jie yra iš esmės beprasmiški. Ir beprasmiški jie yra štai kodėl. Dabartinės šalies valdžios, kas kart per eilinius rinkimus pasikeičiančios vietomis, turi savo programose, savo siekiuose ir stipresnių ir silpnesnių vietų. Tačiau kova su korupcija, ypač su politinė korupcija, yra absoliutus visų iki šiol buvusių valdžioje politinių partijų fiasko. Per 22 metus galima pasakyti, kad kova su politinė korupcija iš viso net nebuvo pradėta ir net apie tai kalbėti nedrįsta valdantieji. Todėl pavardinsiu kelis pagrindinius darbus ir punktus labai paprastai, kad suprastų ne tik specialistai, bet ir paprasti žmonės, ką padarys drąsos kelias, vos tik gavęs rinkėjų mandatą. Ir šiems darbams nereikės jokių milžiniškų investicijų, didžiulių strateginių projektų ir taip toliau ir panašiai. O efektas bus stulbinamas. Problema numeris vienas, kaip minėjau, Lietuvoje yra teisėsaugos ir teisingumo sistema. Būtina kuo skubesnė teismų ir prokuratūros pertvarka. Naujo dviračio išradinėti čia visiškai nereikia. Pavyzdį reikia imti iš mūsų artimų kaimynų, brolių estų, ir padaryti taip, kaip padarė estai. Galbūt ne visi žino, bet Estijoje dabar pasitikėjimas teismais, o jų reformos yra aukščiausias Europos Sąjungoje. Kodėlgi negalėtų tai būti pas mus per labai trumpą laiką padaryta. Manau, kad tai gali būti padaryta ir tai bus padaryta. Taip pat nereikia pamiršti ir mūsų gerų draugų gruzinų. Jie padarė reformą policijoje per 1,5 metų. Ten, kas yra kyšininkavimas ir korupcija, policijoje, Gruzijoje niekas nežino. Apie tai yra pamiršta. Ta pati reikėtų padaryti pas mus. Kita didelė problema, tiesiogiai susijusi su būtent teisėtvarka ir teisingumu, tai yra šalies biudžetas. Ir turbūt daugelį žinote, o gal ir ne visi, kad šalies biudžetas iš esmės Lietuvoje yra pusiau slaptas. Mes žinome bendrus skaičius, tačiau kai norime įsigilinti smulkiau, kaip kas kainuoja, kaip vaikšto pinigai, išaiškėja, kad tai yra paslaptis. Todėl turi būti įtvirtinta nuostata ir drąsos kelias tą nuostatą įtvirtins, kad visas valstybės turtas ir nacionalinis biudžetas yra ne valdžios, o visų Lietuvos piliečių nuosavybė. Yra nenormalu, kai valstybės pinigai yra neviešio slapti. Ir būtent biudžeto slaptume slypi visos susijusios bėdos su machinacijomis, nesibaigiančiomis aferomis, tiesiog niekingai ir jokingai mažomis
pensijomis ar mažais bibliotekininkų atlyginimais. Visa tai yra todėl, kad mes nežinome, kas iš tikrųjų dedasi mūsų piniginėje, kas iš tikrųjų dedasi su mūsų valstybės biudžetu. Todėl, kai ateis drąsos kelias, jeigu jis ateis, jeigu jis tokį pasitikėjimą gaus, nei menkiausių paslapčių, taip kaip yra dabar, finansų sferoje neliks. Visi žinos viską absoliučiai. Tai yra pagrindinė ir neginčiama sąlyga. Taip pat bus paskelbtas moratoriumas visiems taip vadinamiems vipiniams projektams ir atliktas labai išsamus, greitas ir konstruktyvus auditas. Tai yra, to audito dėka pasimatys, kam ir kaip šalis naudojo pinigus tos kelis dešimtmečius. Ir bus galima labai gerai suprasti, kaip tos pinigus būtų galima panaudoti iš tikrųjų labai racionaliai. Bus peržiūrėtos, tą galima pažadėti, visos rezonansinės bylos susijusios su finansiniais nusikaltimais ir įvertintas prokurorų neveiklumas. Aš nuo savęs galiu pasakyti, kad mano siekis yra, kad į teisiamųjų suolą šitoje šalyje atsisėstų ne pirmas vagis, o pirmasis prokuroras. Ir manau, mes šitą tikrai pasieksime, nes medžiagos, kompromituojančios medžiagos, nusikalstamos medžiagos su nusikalstamais faktais yra daugiau negu reikia. Tokios bylos kaip Vekso valdovų rūmų, nacionalinio stadiono ir galybė kitų, kur praktiškai kiekvieną dieną apie tai yra kalbama, patikėkite, bus užbaigtos minimaliais terminais. Be abejo, bus panaikinti absoliučiai visi senaties terminai valstybiniams finansiniams nusikaltimams, taip kad visi galės būti ramus, kadangi tų senačių tiesiog nebeliks. Iš tokių dar kelis punktus paminėsiu, nes čia galima labai ilgai įsiplėtoti, tai be abejo bus pakeistas rinkimų įstatymas, reikia keisti rinkimų sistemą, pagal sąrašus žmonės neturėtų būti renkami į Seimą, jie turėtų būti renkami vienmandatėse ir tik tai ir ne kitaip. Na ir be abejo, kad piliečiai būtų kuo labiau traukiami į valstybės gyvenimą, nebejotinai turi būti pakeistas visiškai idiotiškas dabartinis referendumo įstatymas, kuris visiškai netitinka nūdienos reikalavimų, kai virš 2 milijonų turinti valstybė turi per 3 mėnesius surinkti 300 tūkstančių parašų, kas yra nu, labai reiškia, tos proporcijos yra neteisingos. Va, apie iliustracijas šiek tiek Neringa jau užsiminė, tai gal aš dar tik vieną punktą nuo savęs pridėsiu, vieną labai svarbų punktą, kad dabartinis, vadinamas visuomeninis, bet iš tikrųjų valstybinis transliuotojas LRT, jisai iš tikrųjų turės tapti visuomeniniu transliuotoju, ne deklaratyviai, o de facto. Ir tai yra labai svarbu. Tai tiek.